Labą dieną, gerbiami telšiškiai. Turiu pirmas papasakoti naujausią įvykį. Malonu kai kam, bet ne man šį kartą. Pralaimėjau bylą, pralaimėjau teismą, su prokurorais rungiausi ir prokurorai laimėjo. Buvo kreipėsi į teismą dėl čekiukų bylos, kur man liepė grąžinti lėšas, panaudotas lėšas, vykdant tarybos nario veiklą 19-23 metais. Tai vat ir byla Telšių teisėjai Liausginienė nutarė, kad aš turiu grąžinti lėšas, kad aš jas naudoju neteisingai, neteisėtai ir panašiai. Aš buvau advokatą pasiėmęs, aš galvoju, kad apsiginsiu, bet ten niekas neklausė, su plaktuku barkštelį, viskas. Apskundžiau tą teismą, šiauliai paliko galioti. Pasirodo, 6 metų istorija, prieš 6 metus tarybos narys gaudavo, mūsų buvo atlyginimas 50 eurų į mėnesį. 50 eurų į mėnesį mes gaudome atlyginimą ir 200 eurų būdavo išlaidas benzinui, kanceliarinis, tom tokiom smulkmenom, sakyčiau. Ir mes pirkom, visi tarybos nariai, benziną galėjai įpilti kiek nori už 200 eurų. Važiuoji, ten kur nori, ten važiuoji, po rajoną, aišku. Ir atsiskaitymai būdavo tos čekius renki. Vardiniai čekiai turėjo būti pavardė ir taip ir darėm. Ir galėjai pirkti kanceliarinių tų visokių pieštukų, tušinukų, galėjai pirkti, nebuvo normuojama už tą sumą. Yra suma ir leidi kaip nori. Taip ir buvo daroma. Ir už 6 metų išaiškėjo, kad tai buvo neteisėtai, reikia gražinti. Aš turiu gražinti, kiti, kažinai gražins. Ir Šiauliuose teisme, Šiaulių tarybos narys laimėjo teismą. Ten teismas nutarė, kad jis galėjo važinėti COVID laikotarpio automobiliu su valdišku benzinu, o aš pasirodė negalėjau važinėti. Ir gaunasi taip, kad aš važinėjau, dabar reikia gražinti tą. Ten viską man surašė, aš viską turiu gražinti. Viską, ir kanceliarinis turiu gražinti, lėšas už kanceliarinis, ten kur kažkas netaip parašyta, kažkas netaip surašyta, nepatiko. Žodžiu, politinį bylą, susidorojimas 100%. Aš net nebejoju ir sugalvojai man perkėti. Gražinau aš šiandien tos pinigus, 4400 eurų aš gražinau. Turėkit, pralopsit galbūt, prabagutėsit, aš tai nenumirsiu dėl 4000. Tai ir byla pralaimėta ir dirbau veltui, bet nesvarbu, aš nesigailiu. Aš dirbčiau tą darbą, dar jei galėčiau, dar damokėčiau aš jums. Kad tik tai aš galėčiau daryti tą darbą, man didelį garbė būti tarybos nariu. Man didelį garbė vykdyti kontrolę, tų biznierių kontrolę ir taip toliau. Pralaimėjau bylą, sumokėjau. Dabar jie man inicijuoja baudžiamą bylą, bet tai nesąmonė yra, tai yra kvailystės ir baudžiam bylą, prirašė nesąmonė visokių. Tai pasirodo, prokurorai bet kam gali iškelti bylą, kas nors nepatiko, prirašys, kad tu pridarei dalykų, kurių net nesapnavai. O tokia valstybė, kada nesusitinkia asmeniškai, atrodo, gal tu nėra tokių dalykų, gal kažkas per televiziją parodo ar per kokią radiją. Kai susitinki, žiūri, kad pasirodo, gali būti visokių stebuklų. Gali apkaltinti bet ko. Dabar prieš 6 metus visas tas čekius rinkiau, derinau visas tas išlaidas su buhalterija praleido, meras pasirašė potvarkius, apmoka ir kaltų nėra, aš esu pats kalčiausias, buhalterija nekalta, kur matė, kad yra benzinas, tas nieks nebuvo klastojama, viskas ant stalo buvo padėta. O tokie dalykai savivaldybė pas mus Telšių, gal ne tik Telšių. Tai gražinau pinigus. Turėkit tos pinigus ir džiaukitės. Bet jeigu galvojat, kad čia mane įvaryti į kampą, prigazinat, nieko panašaus. Čia dėl 4000, tai bus dar 1000, tikiuosi. Tokia naujiena. Pralaimėjau bylą, džiaukitės. Galbūt kitą kartą jūs pralaimysit bylą ir greitai, neužilgai pralaimysit bylas, aš jums
padėsiu, aš jau renku medžiagą, taip kad laikykitės. Viso gero.